Ar žinai, koksai maistas yra pats nesveikiausias? Nesveikiausias? Man atrodo, maistas naktį. O man atrodo, kad pat nesveikiausias maistas yra, kai mes valgom vienas kitą. Taip sakot, kaimynės. Ypač su padažu. Čia pusiau jokiais pusiau rimtai, bet virškinimo traktų negalavimų yra daug ir jie prasideda net vaikystė, net pirmokėlė, net darželinukams skauda pilviukai, pasako, tik skauda pilvas. Taip pasirodo, gali būti ir rimtų įvairiausių virškinimo organų susirgimų. Paklausykime apie juos, turime apie juos kuo daugiau žinoti, kad jų išvengtume. Žmogaus virškinamasis traktas yra viena geriausiai subalansuotų ir geriausiai funkcionuojančių organizmo sistemų. Ir atrodytų, kad maitinantis žmogus neturėtų jausti jokių negalavimų. Tačiau kaip yra pastebėta, kad visgi net 60% viso pasaulio gyventojų skundžiasi įvairiais virškinimo sutrikimais. Šitie virškinimo sutrikimai yra įvardėjami kaip dispepsija. Tai yra tokie negalavimai, kada žmogus skundžiasi, pavyzdžiui, rėmens atpylimu, skausmu pavalgius, taip pat vargina pilvo pūtimas, kiti virškinamo trakto negalavimai, kurie neturi kažkokios rimtos organinės priežasties. Pagrindinės dispepsijos priežastys tai yra pirmiausiai netinkamas maitinimosi režimas, kada žmogus persivalgo daug, valgo nereguliariai, valgo labai didelius maisto kiekius. Taip pat dispepsija gali lemti kai kurių vaistų vartojimas, tai ypatingai nesteroidinių vaistų nuo uždegimo ir viršsvoris, kada pacientai turi nutukimą. Taip pat nejudra, na ir aišku, kartais ir psichologiniai negalavimai. Kokios dažniausios klaidos daromos, kada žmonės patys gydosi virškinimo trakto sutrikimus? Aišku, toliau sėkmingai valgo, vartoja didelius maisto produktų kiekius, tačiau bėga į vaistinę, perka fermentinius preparatus, kitus preparatus virškinimui pagerinti, spazmams žarnyne nuimti. Na ir iš tikrųjų, tai tikrai negelbsti situacijos, nes tai yra laikinas palengvėjimas, laikinas pagerėjimas. Norint išvengti virškinimo trakto sutrikimų, pirmiausia yra labai svarbu tinkamai maitinti. Kas tai yra tinkama mityba, tai tada, kada žmogus jaučia saiką maiste, valgo dažnai, po nedaug, siūloma valgyti 5 kartus per dieną, tai yra 3 pagrindiniai valgymai ir 2 iš užkandžiai. Siūloma nevalgyti vakarinėmis valandomis, tuoj pat prieš miegą, nes tokiu atveju žmogus skųsis ne tik tai persivalgymu, ne tik tai virškinamo trakto sutrikimais, bet kartu atsiras ir miego sutrikimu. Valgant reikėtų skaičiuoti kaloringumą, nes visgi nuo patenkamų kalorijų kiekio, nuo maisto kiekio priklauso ir mūsų savijauta. Virškinimo trakto sutrikimų profilaktika yra labai svarbu fizinis aktyvumas, nes visgi pajudėjimas pavalgius arba tiesiog reguliari fizinė veikla leidžia sunaudoti gautas kilokalorijas ir aišku, joms neleidžia kaupti žmogaus organizme, taip pat gelbsti ir nuo persivalgymo. Pirmiausiai siūlyčiau pildyti maitinimosi dienoraštį arba mitybos dienoraštį. Jame reikia kruopščiai užsirašyti, kiek, kada, kokio maisto yra suvalgoma ir aišku, kokiom aplinkybėm. Ar išalkus, ar tiesiog yra užkandžiaujant. Tai pirmiausia, tai yra pats pirmiausias žingsnis, norint įvertinti žmogaus mitybos įpročius. Tik turint mitybos dienoraštį mes galim pasakyti, kad būtent virškinamo trakto sutrikimus įtakojo ar lėmė būtent persivalgymas.